draugai. Su jumis Evgenijus. Senai rašinėjau tokio pobūdžio video. Kodėl aš to vienus dalykų darau mažiau, kitų dalykų, kurie ne visi žino, kas žiūri mano tik YouTube'ą, nėra artimi man, nežino, kiek aš dar dalykų darau. Dalykų, veiklų darau daugiau naujų. Senai rašinėjau tokį video, bet trys pinklės, trys dalykai, trys veiksmai, kurie žmogų priverčia išlikti toj pačioj vietoj, kuris ir yra. Tai yra nieko nekeisti, nepagerinti jo gyvenimo. Pirmas, nebūtinai svarbiausias, bet vienas iš tokių, tai yra nuolatinis mokinimasis. Tai yra žmogus visą laiką mokinasi, sako, dar tą išmoksiu, dar vieną diplomą, o gal šitus kursus, o šitą YouTube, o šitą video, dar neperskaičiu knygą, laukiu antros knygos, kad ir mano. Tam, kad neįti kažkur tai, nes atrodo, kad va, dar kažko nežinau, sužinosiu ir va tada jau pavarysiu, nieko nepavarysi. Nes taip ir būna, sako, durniam sekasi. Taip, durnas jis nežino, kiek laukia jo problemų, bet jis eina ir padaro. O tas protingas, kuris jis lavina savęs, jis įsivaizduoja milijoną pasiteisinimų, kodėl jam tai nepavyks padaryti. Tai va pinklės yra nuolatos mokintis dėl to, kad mokintis. Antras, labai svarbus toks rytinis. Svajonė, kaip nekeista svajonė, tai yra, jeigu aš tą svajonę įgyvendinsiu, apie ką aš svajosiu toliau, kas man liks? Aš noriu į Paryžių, bet kada noriu 25-ais, apie to 35-ais, tai yra, aš negaliu gyventi savo svajonės, aš negaliu patirti to kažko, nusipirkti, įsigyti, pamatyti, nes tada kas man liks? Aš liksiu nogas. Tai va tas negyvendimas svajonės ir tas svajonės turėjimas, Tas kaifas, motyvacija, tas svajonė, aš taip svajoju, gyventi pietuose, skrisiu lėktuvu ir dar ką nors. Žmogus lieka ten pat ir nieko nesikeičia. Ir trečias, tai yra dirbti. Dirbti. Ir kada man, ir dirbsiu, ir vėl dar problemų, ir dar darbų, ir iššūkių, ir projektų. Vis dirbti, bet neužsidirbti. Trys problemos, kurios neleis jums pajudėti iš vietos ir neleis pasiekti daugiau. Pagalvokite apie tai. Su jumis buvo Evgenijus. Tikiuosi, šis video jums padės. Ačiū. Kaip. Taigi, labas vakaras visiems. Su jumis aš, Alijansium ambasadorius Astijus. Tokia buvo įžanga. Šiandien turime ketvirtadienį ir šiandien vėl turime live. Taigi, sveiki visi. Labas, prašau parašykit, ar girdit, ar matot, uždėkit pliusiuką. Matau, sveikinasi pirmieji žmonės. Labas Lina, labas Ieva, labas Inga, Giedrimas, sveiki visi. Sveikas Viktorai, Daiva, Jolanta, nematau pliusiukų. Labas Ramūnai. Taip, šiandien pabendrausim, viskas gerai, puiku, šiandien pabendrausim labai įdomią temą. Pradėjom tokiu video apie tris dalykus, kas mus stabdo ir labai norėčiau, kad parašytumėt ir jūs, kaip jūs manot, kas jūs stabdo nuo to noro keistis. Labai džiugu, kad sveikinatės, paprašysiu dar pasidalinti transliaciją, uždėti laiką ar kažkokią emociją. Ir po truputį pradėsim. Taigi, puikus, sveiki, labas Tadai, Vytautai, Deividai, Nijolė, jūsų tik daugėjo, nuostabu. Gerai, pradėsiu nuo naujienų, kol Evgenijus ateis, noriu pasidalinti, jog liko tik 10 vietų į stovyklą Kipre. Alijansium organizuoja stovyklą su Evgenijumi Černiš ir jo naujausiais mokymais Kipre, lapkričio 24 dieną, skrendam ir liko tik 10 vietų. Tai visi, kas galvojo, norėjo svarsti, nelaukti nieko, nes laikas tirpsta ir greitai gali visko nelikti. Tai trumpai papasakosiu, kas mūsų ten laukia. Tai mūsų laukia 7 naktys, kaina apie 800 eurų, į tai įeina 7 naktys, 5 žvaigždučių viešbutis. Išskrendam lapkričio 24, grįžtam gruodžio 1 dieną. Ką mes veiksim? Mūsų laukia mokymai, mokysimės, atostogausim, bendrausim, laukia dovanos, laukia siurprizai, žodžiu, gera nuotaika ir nuostabus laikas saulėtame Kipre. Tai kviečiu visus,
visus norinčius pasidalinsiu komentare formą, kurią galite užpildyti ir mes su jumis susisieksim, papasakosim plačiau, jeigu dar yra kažkokių klausimų. Gerai, formą dedu į komentarą. Taip, puiku. Gerai, žiūriu, kas vyksta komentaruose. Taip, tai prašau, draugai, parašykit, kaip jūs galvojat, ar kodėl jūs norit keistis, galbūt jums tai neišeina, kas jūs laiko, gal taip jums buvo jau gyvenime, galbūt jūsų draugam buvo ar pažįstamiam, kaip tai sprendėt ir gal pabendrausim, šių patarimų bus. Labas, Evgenijau. Labas. Kaip žinai, sako, čia ne man taip buvo, o man draugam. Pusbroliai mano ten. Tai mums kartais sunku prisipažinti, ne, kad mes kažkokie neįsivaizduojama, nu, įsivaizduojami netubuli, kaip mes įsivaizduojame. Labas, draugai, labas, Astijo, mes vėl čia laive. Taip. Na, taip, prisiminiau, kaip sakai, taip matęs ir filmą kažkokiam, kur sako, o ką jūs darytumėte ten visą tą istoriją mano draugės vietoj? Ten o jai nutiko toks dalykas. Nu, gar tai sunku yra tiesiai paklausti, ne visi esam atviri. Ar... Žinau, kas tai, nu, tai iškart galima, čia prašau tiemą, ne? Taigi tai yra, kas man trukdo pasikeisti. Taigi neatvirumas. Nu, kaip padėti žmogų, jeigu jis nepasakojo, kas pas jį negerai. Nu, tarkim. Arba man labai blogai. O kas tau yra? Nu, tai nesvarbu. Arba, ai, nesuprasi. Nu, suprantat, nu, tai yra baisu papasakot. Tai rašo trigeris vienas, kurį reikia pakeisti. Uh-huh. Jo, vėlgi, tai neturi pavirsti į, nu, tokį, žino, zirzymą, jo, burbėjimą. Tai yra faktas, kad jūs norite papasakoti dėl to, kad kažkas jums kažką jo, parekomenduos ir jūs tą pritaikysite. Sako, aš nežinau, ką daryti su, nežinau, kažko, nu, virsvariu. Sakai, žiūrėk, pabandyk, va, ten taip, dieta, treneri, sporto šaką, ir jūs einat daryti. Tai va čia atvirumas jisai labai gerai. Todėl va, prašau pirmas į tiemą. Ir tam atvirumai tikriausiai reikia laiko. Pirmą kartą sutikę žmogų mes taip nepuolam atvirai kažkaip dalintis, tai va kažkur pabendravus, kartu pabuvus, nežinau, vyno taurė išgėrus, tu pamatai, kad tas žmogus, nu, panašus į tave ir galbūt nėra toks svetimos tos pačios problemos ar situacijos. Subtilu labai. Čia aš galėčiau prikabiauti, nu, ne tai, kad prikabiauti, detalizuoti visą tai, nes yragi vis tiek kažkokia tai, nu, sakyp, sistema, struktūra. Ne? Nu, kam klausti, nežinau, pijoko, kai būt blaivininku. Nors jis tavo geriausias draugas, savaitgėliais. Nu, kaip pavyzdys, ne, tai čia irgi kompetencijos, kaip jas patikrinti, nu, čia labai plati tema. Labai plati tema, bet turite suprasti, kad yra šios klausimus, kuriuos mes užduodam savo, kad ar pasitikėtų žmogum, ar va tai gali man padėti, yra struktūra, yra sistema, kaip įsiaiškintai. Čia ne tokia laida, bet iš esmės yra. Net nepergyvenkit, tikrai yra atsakymai. Taip, puiku. Gerai, žiūrim klausimus. Klausimų nematau kažkokių. Kažkas rašo, oho, 21 gimtadienis. Nežinau, ką tai reiškia, žmogų švenčia. Gal sveikinam, jeigu švenčiat. Taip, tai gerai. Tai kaip ir sakiau, draugai, parašykit, kas manot. Trukdo jums, Evgenijus parašė, pasakė, jog trigeris yra vat, tas mūsų... Jo, tas, kad mes bijom kalbėti. O man kažkodėl visą laiką galvoj sukasi aplinka. Kad mes negalim pasikeist, kol mes esam ten, kur esam. Ir mūsų jinai laiko. Ir negalim išeiti iš tos aplinkos, kol esam tokie, kokie esam nepasikeitę. Kaip ne, išvindėjom per rodą? Klausimas, kaip pasikeisti, nekeičiant aplinkos, ko nori žmonės. Nesgi, ko tiksliau suformuluotų užduotys arba klausimas arba tikslas, to lengviau jį nu, pasiekti, ne, ar sutvarkyti kažkokį tai reikalą, ar pakeisti save. Tai reiškia, iš esmės pasiteisinantis vidinė nuostata, tai yra tai, kad jeigu ne kiti, tada aš. Ne?
O reikėtų pakeisti nuostatą tokią, kad aš noriu pasikeisti nepriklausomai arba nesvarbu, ar aplinkui man trukdo, ar aplinkui mane palaiko, tai yra kaip keisti, suprantat, žiūrėkit. Labai svarbu šitas dalykas, pasistengti suprasti. Mes gaunam viską, ką norim. Jeigu jums nepatinka, ką jūs gaunat, turit pasiekę, tai reiškia, jūs nemoka suformuluoti teisingai užduoties jūsų protui, jūsų pasąmonė ir atitinkamai kitiems žmonėms. Ypatingai nuostabiai tai mokam daryti moteris vyrams. Nu, tarkim, tu mane, man reikia pagarbos. Ir vyras sako, ta prasme. Nu, pavyzdžiui, ką reiškia? Nu, vat, pagarbos. Ką reiškia, gėlės dovanoti? Ne, pagarbos. Nu, suprantate, tai yra skirtingi dalykai. Man kažkas, čia irgi moteris pasakė, kad man reikia, kad ar irgi pagarbos ar kažką, bet pradėjo vardyti tokius dalykus, sako, tai čia tiesiog yra rūpestis. A, rimtai. Suprantat, kaip? Tai mes norim vieno, transliuojam kitą. Nes nesuvokiam, kaip yra iš tikrųjų. Todėl, ko tikslesnis taip, jūsų toks suvokimas, nuostata, tuo greičiau jis pasieks savo tikslą. Dar kitko, stovyklos vat, pas mus irgi, vat, čia įdomu, kas bus, kas bus. Stovykla bus kaip visada, nebuvo ne vienos tokios pačios stovyklos. Kodėl? Nes pirmas dalykas, aišku, aš turiu progresuoti aukt, plus aš nu, kažką kuriu ir duodu atitinkantis ir laikmečiui. Tai šią stovyklą, aš manau, tikiuosi taip pavyks padaryti, tai yra, kad jinai būtų skirta būtent šitiem 20 žmonių. Tam, kad jūs išvažiuotumėt su aiška gyvenimo strategija. Ką daryti, kur eiti, kaip reaguoti, yra su užduotėmis. Ne tai, kad aš jūs pasakysiu, bet kad jūs aiškiai suvoktumėt. Landžiausim ir ezoteriškai, ir suvokimus patirsit, ir insaitius, nu, bus tiesiog daug visko. Nu, ir aišku, bus linksma, nes 28 laipsniai, saulė, nu, fainai, nesakykite, kad nepasilgo. Manau, kad jūs spėjot pasilgo. Taigi, jeigu jūs suformuojat savo, aišku, tokius vidinį nuostatą, nu, kad man svarbu pasikeisti, aš noriu pasikeisti esančiose sąlygose, su tai žmonėmis, kurie aplinkų mane ir nenori, kad aš keisiuosiu, jums ateis atsakymai, kaip padaryti. Jokios mistikos, tiesiog nu ateis. Jau, sakau, mokslas įrodinėja, kad jeigu mes transliuojame, tai mūsų smegenys pradėškot atsakymų, jo, per akis, per ausis visur, ir mes pastebėm tuos sprendimus. Įsivaizduokit, jeigu jūs transliuojate taip, kad aš negaliu pasikeisti, kadangi man trukdo aplinka. Ką ieškos jūsų protos? Nu, jisgi ieškos dar daugiau trūkdžių. Tai sako, nu, taugi trūkdo, tau reikia trūkdžių. Tai sako, suprantat, čia dar įdomu pavojus yra kitas. Pozityvus tas mąstymas, afirmacijos, mantros, man niekas netrūkdo, aš viską galiu. Tai yra nenoras suvokti realybės. Kas yra kas? Ir todėl, kai jūs tiksliai suformuojat, o tai yra, žinokit, čia nes šiaip nueiti kokio nors paskaitą, kur nors dar tikslų planavimas, taip toliau, taip tai veikia, taip tai efektyvu, okei, okay, bet jūsgi turit neįti tada ten kažką, o kad išmokti patys. Ir vat aš mokinu, žmonės mokinu būtent mąstyti patiems iš vidaus, o ne klausyti. Kaip jūs rašyti tikslą, iš kairės į dešinę, iš visaus į apačią, o nuotraukos dėti ten lentuos 3 cm ar 6 cm ten. O ryte daryti, ar ne vakare? Tai va todėl, ko aiškiau suformuojat, tu tam pat nenugalimi. Nėra trukdžiai. Astiau, nu, supratai, čia toks kaip ir antras dalykas, ne? Pirmas mes supratom, ne, kad turi būti jo, atvirumas, koks ir kam ir ką, tai čia kitas dalykas, bet tiesiog jūs turite kalbėti apie tai. Antras dalykas, tai nėra jokių priežasčių, kad jūs negalit pasikeisti, taip yra lengvinčios aplinkybės, lengvesnės, yra sunkesnės. Bet jūs sakot, kaip iš čia, kur aš esu, su to, ką žinau, tą, ką turiu, padaryti tai, ką noriu. Sakykime, bet čia labai abstraktu, bet bazinis toksai klausimas turi pas jūs būti viduj. Visada ateis atsakymą. Visada. Šitą technologiją aš irgi vėlgi nesenai naudoju, nežinau, gal dešimtmetį gal. Sakykime, sąmoningai. Nesąmoningai, tai aišku, aš tai kovodavau, darydavau, bet, sakykime, sąmoningai. Efektas nerealus. Tiesiog nerealus. Kuo greičiau pradėsi naudoti, to bus geriau. Ką mano draugai? Gal kažkas iš jūsų taip taiko ir žiūri į gyvenimą visas užduotis, tikslus, problemas, va taip. Parašykit, kas taip irgi mąsta.
Nebūtinai, kad iš karto viskas pavyks, ne? Tai toksai nuo to pozityvumo galima irgi nusivilti, kad noriu kažkaip, gal gerai galvoju apie kitus, o vis tiek nesiseka kažkas. O taip kaip ir Asti, aš galvoju, kodėl žmonės, o taip pozityvistai, jie sugeba ten 5 metį, 10 metį arba ten 20 metų, ne, taip išgyventi. Matai, koks dalykas, jie suformuoja save kaip asmenybė, kuri pateisina viskas, kas nepavyksta jiems pasiekti, tai kad, nu, nelemta, nelaikas ir taip toliau. Tai kitokio būdo pasiteisinimas, kuriame jie kaltina ne save, o dievą, visatą, karmą, gyvenimo kelią, kad, nu, reiškia, to ir neturėjo būti. Gyvenu troboj, o reiškia, nu, čia taip reikia gyventi. Tiesiog čia yra toks daugiau religinis dalykas, religinis. Ten gimiai, kančioji, ten taip toliau, nu, tai čia panašiai, nu, ką padarysi? Aš nieko negalėjau padaryti, suprantat. Todėl tai svarbu suvokti. Bet vėlgi, bazinis dalykas, koks turi būti, ar žmogus laimingas. Jeigu žmogus laimingas troboj, super. Jeigu laimingas rūmuose, super. Važiuoja su dviračiu laimingas, super. Skrenda su lėktuvu nuo savo, super. Nes dabar daug populizmo, viso to vyksta, visi tempia ant savęs, savo tarakonų, bando tos tarakonus kitiem galvą perdėti, kaip reikia kitiem gyventi, kaip reikia atrodyti, ir žmonės labai lengvai pasiduoda, nes dažniausiai tai kalba, nu, tokie, sakykime, lyderiai, impozantiški, įdomus, energingi ir taip toliau. Ačiū, Evgenijau. Tadas rašo mums, sako, pirmiausia, reikia pripažinti pačiam savo, kad pačiam tai nėra patinkanti būsena, ir antras dalykas – perlyti per save, išdrysti, paprašyti pagalbos žmogaus, kuris gali įtakoti ir teigiamą linkmę. Taip, taip, visiškai taip. Taip. Jaunimui, tai ačiū Dievu, ne visiems, bet statistiškai daugiau jaunimui, pasakysiu, kodėl daugiau, žiūrėkit, jaunimas dar neturi problemų, o jis būna drąsus paprašyti pagalbos. Man rašo dažnai jaunimas, pas mane visi dažniausiai kas atėjo, nu, jaunimas, tai aišku, tai ne 16 metų, ne, tai 30 metų irgi man jaunimas. Bet turi, kad, nu, 40, sakykime, ne, o ne, ten 40-50 plus. Nes 40-50 plus jau kreipiasi ir ieško pagalbos po problemos, po sunkių gyvenimų, be kažkokių depresijų, emocinių, ne, didelių problemų. Jaunimas to neturi. Ir to jaunimas, jisai drąsesnis. Tai vat galima iš jo mokintis, ant kiek jie būna, neturi tų suvaržymų, programų, aišku, neturi patirties, nėra nudegę, ir dėl to jie drąsus. Aš labai turiu dabar jaunuolį, tokį 22 metų, mes keletą mėnesių vat bendraujam, ir man labai įdomu stebėti, vat kaip jis auga, pargasoja, kaip jis įvysto vieno kokias tokį pradėtą verslą, ir jisai jam pavyksta, nes aišku, jis papriežiūra, turi išvengia daugybę klaidų. Bet aš matau tiesiog, kad, nu, ant kiek vat, yra drąsų ir tai nėra, nu, sakykime, skausmingų patirčių, ne, nėra kažkokių tokių, nu, problemų įvykusių, ne, dėl ko žmogus gali bijoti kažką daryti. Tiesiog visiškai nėra baimės, aišku, geras intelektas, greitas mąstymas ir taip toliau. Labai įdomu, labai įdomu. Net nebijoju, kad tam jaunam žmogui labai pasisekė, kad turi tokį mokytoją. Nu, neaišku, ar tas supranta. Ant tiek. Tik irgi nėra patirties. Nėra su ko lyginti. Na, tai kaip yra kiek problemų pas jaunimą, ne? Bet yra privalumų. Aš, aišku, žiūriu į privalumus. Turi energijos, ten darbštus, dideli tikslai, ten tikslai kosminiai, ne, kas, nu, statistiškai labai dideli, jo, reiškia, maža tikimybė, bet aišku, dabar ką sakyti, nesvajok, nenorėk, taip, davai, viskas ok, super. Nu, čia vėl. Aš galiu į šitą temą, bet kokią temą, valandą, dvi, išsamei, išdetalizuoti, kaip jo elgtis. Bet čia per laivą, kaip aš padarysiu. O stovyklos tam ir būna. Ir aš visada grįžtu ten irgi nušvytęs realiai. Pabendravimo su jumis, nu, tiesiog nerealu. Tai reikia būti, kad supras, kas vyksta. Kiek laiko, toks klausimas, man dabar iš tėvų, tu sakai, galiu pabendrauti, pabūti, kiek laiko žmogus turės su tavim, tas, kuris vyks į stovyklą? Nu, žiūrėkit, iš esmės baziškai, ne baziškai, tai būna, mes taip daromės tokius du mokymus, nu, tarkim, papūstyčių iš ryto, ir matot, vis tiek, čia yra stovykla, ne, ir mes čilinam, ir mes kaifuojam, ir mes bendraujam, tam, kad būtų tokia, kaip sakyti, neprinuždėjona apstanovka, kaip sakyti, tokia laisva aplinka. Atitinkamai 2 valandos yra, va, toks, ryte, ir 2 valandos po pietų arba vakarą, kaip susitarė.
Aišku, tai įsitėse į pusę dienos. Tai įsitėse 6 valandas, 8, įvairiai. Patok būna vaikštai, tai einam kažkur pavaikščiot parke, kažkur, žinot, pažvalgyto dangum, kažkokie suvokimai, kažkas atsiveria, kažkas suvokė, kažkas insightas. Nu, nerealiai, pas mus ten su stovyklose ten ir įsimylėdavo, ir vesdavo, ir ten daug visko būdavo. Jo, daug būdavo. Nu, būdavo, kas grįždavo ir įsiskirdavo. Ačiū Dievui, tik keletą variantų, bet būdavo ir tai. Kažkas parduodavo verslą, kažkas pradėdavo verslą, kažkas darydavo dar, kad emigruodavo. Nu, tiesiog. Smagu. O laiko, sakykime, nu, ten yra visi savi. Plius visi turi tas pačias užduotis, tas pačias svajonės, panašias. Ne, nu, panašias. Mes, kai kalbam apie metodus pasiekimo, apie kelią. Aš apie kelią kalbu. Kelias panašus. Ir todėl visi vat, uždaviniai ir papildos visus tos mokymus savo klausimais ir gauna labai didelį platų spektrą atsakymų. Todėl nu, labai, labai fainai. Tai va, tai laiko visiems užteks, todėl tiek žmonių važiuoja nedaug. Tai iš esmės bus ir oficialioji dalis, kaip aš sakau, mokymai konkretus, ką žmogus gaus, ir bus neformalus laikas pabendrauti kartu kažkur nueiti ir galbūt paklausti labai asmeniškų dalykų. Tai be abejo, visada skiriu laiko prikavytės kažkur tai, kad individualiai pakalbėti, nu žinot. Tai aišku, būna, kad aišku, situacijų, kur negali pasakoti, aišku, padėsiu, kom galėsiu. Būkite atviri svarbiausia, tikrai. Jūs net neįsivaizduojat, ką galima pasiekti, sužinoti ir kokią pagalbą gauti, jeigu jūs atviras. Jūs net neįsivaizduojat. Čia reikia turėti galvoj blokų. Gerai, Evgenijau, grįžkim prie komentarų. Goda sako, perinant į kitą lygį užvaldo baimę, tarkim, pradėti naujus projektus. Kaip tą baimę perlipti? Gal paprašyti visatos stiprybės? Ne, neįmanoma. Tiesiog, žiūrėkit, pasakysiu. Visada transformacija perimas į kitą lygį, visada bus negatyvas. Baimė tik tai viena iš negatyvių emocijų, energijų. Reikia šis nebaimė, ten dar nepasitikėjimas, nuogastavimai, ten, nežinau, šokas, tai taip toliau. Tiesiog tai yra reikia suprasti. Žiūrėkit, kaip įdomu. Jeigu jūs valdo šitą technologiją, jūs, nes tai, nu, sakykime, tai ne fiziškai. Nu, suprantate, kad energijos, emocijos vidu, josgi ne fizinės. Čia ne tai, kad parašiau gerai rašinėlį, ne, ir vat gausiu, ar ten, nežinau, padariau arbatą. Čia yra, nu, ta mistika. Mes galvom, kas yra kitas lygis, o aš jaučiuosi, kad aš kitoks, aš pasikeičiu, aš kitaip pradėjau mąstyti, aš pradėjau kitaip reaguoti, į mano gyvenimą atėjo kiti žmonės, aš pradėjau daryti kito lygio projektus, aš pradėjau uždirbti daugiau, tai yra kitas lygis. Visada bus negatyvas. Ir va žmonės, kurie bijo negatyvo, jie neperlips. O kurie sako, o, kyla negatyvas, kyla baimės, nepasikyla, tai aš jau aš kilu į kitą lygį, aš kilu. Suprantat? Nu čia kaip primityviai. Bijo pradėti žmonės naujus dalykus. Ką reiškia naujus dalykai? Kad tu pakilsi į kitą lygį. Bus kas krūva negatyvo. Kas nemoka dirba tas emocijų ABC, pagal mano metodikas. Aš nežinau, kaip perlips. Tik per didžiulį skausmą, nu traumą, bet dažniausiai neperlips. Tiesiog taip yra statistika tokia. Tūkstančių žmonių statistika. Taip pat aš irgi turėjau pradžioje, nu ne tai, kad pradžioje, bet mokytojus, kurie irgi man tai aiškindavo. Aš testuodavau, rašydavausi, net žymėdavau, kada kas įvyksta ir šiausdavau tas energijos emocijos, galiu pasakyti iš karto. Todėl tiesiog tai neišvengiama, susitaikykit, nu, kaip ir svorį kelt. Pradžiai skaudo ramu, po to nieko neveikti. Normalu. Nežinau, kodėl taip yra. Nu, taip yra, nežinau. Ačiū, Evgenijau. Jeva turi į mūsų temą, kodėl neišeina. Klausimas toks. Nusistačius, kur dabar esu, išsikėliau savo norimus tikslus, užsirašiau datą ir kada to noriu pasiekti. Kaip tuomet turėčiau jaustis ir kaip pamatuosiu, jog tai jau pasiekiau. Bet viduje kyla pojūtis, kad nesugebėsiu pasiekti tų tikslų, nors tikslai ir realūs. Aplinka savigrauža, kaip manote, kas tokiu atveju kiša koja? Nu, pirmiausia, tai aš nerašyčiau datos. Todėl, kad per daug viskas nu, unikalu. Ir nėra vieno kelio arba vienintelių tokių metodų, sakykime, ne. Plius minus taip.
bet viskas unikalu. Ir todėl, kai rašai tikslus, tu jau statai rėmus. Nu, suprantat, ne tikslus, o data. Kad data yra, nu, tai yra rėmai. Nu, suprantat, jūs savęs įvarot į ką? Į rėmus. Nesakot, va, gruodžio 25, aš turiu ten, nežinau, uždirbti 1000 eurų, nežinau, ką nors. Tai viskas rėmai. Kaip padės jums? O ką, 26 dieną neužtenka, o 20 dieną anksčiau? Ne, netinka tau. Aišku, žmogus, ne, ne, man tinka, tai ko, todėl tu, nu, suprantat? Todėl labai, aš sakau, labai pavojingas, aš net kažkada vedžiau net ir konferencijoje, man gal porą valandų kalbėjau apie tai, apie tikslų pavojų. Kad kokios problemos gali būti, kad tai gali būti lubos. Nu, įsivaizduokit, jūs pastatėt, nori gruodžio mėnesį, nežinotin, užsidirbti 5000 eurų. A jums paruošta 10. Tai yra tikslas jūsų lubos. Ir jūs neuždirbsit nei 5, nei 10. Gali tai būti. Gali tai būti. Nes atės jūsų gyvenimą didesnis projektas, kur jūs uždirbsit 10. Kitaip, sakot, 5 man reikia uždirbti. Visata, nu, ne visata, bet čia nesvarbu, taip veikia, jo? Tiesiog patikėkit mane. Jeigu kas ką daug daro, jie žino, kad aš teisus. Per patį. O jums 3000, jums sako, a, tu tik 5, nu, 3 negausi. Ir todėl būna dažnai, kadangi mes susibrėžėm, prisirišam, sukeliam tai, jo, įtampa visatoje, mus bandot palaiduoti. Kaip atpalaiduoti žmogų, kuris prisirišęs, kuris ribotas, neduoti jam to, kad jį paleisti. Nu, Vadimas Zelandas yra toks, švytoklės ir taip toliau. Aišku, labai neįsigilinkit, tai neišgelbės jūsų per visą gyvenimą, bet iš esmės pačius principus, švytoklės ir taip toliau, nu, reikia žinoti. Parašykit, kas skaitė Vadimą Zelandą. Įdomu, kokia auditorija. Suprant, tai vat čia tokia technologija, todėl, kaip daryti, ne? Mes ir apie tikslus kalbėsim stovykloje, be abejo. Nu, taigi čia vienas esminis dalykų, kaip daryti. Aš jums pasakysiu konkrečiai technologijas. Tai iš esmės, trumpai, ne? Trumpai. Reikia tai, pirmas dalykas. Reikia gilintis savęs, ant kiek tu nori. Ant kiek tu nori to, kad tu dabar. Jeigu per protą, nu, tai bus labai sunku pasiekti. Ir po to, kai pasieksi, labai lengva prarasti. Nes energetiškai neišlaikysi jo. Reiškia, ant kiek tu nori, ant kiek tu lengvai pasieksi. Toliau. Nedaryt ko mažiau rėmų. Ko mažiau. Ko mažiau rėmų, normų, kažkokios tai statikos tokios, kad ne, man 25, 12 valandą, man va taip. Nu, laisvai. Tai sunkiai sujungiama, žiūrėkit, kodėl daro tikslus ir kodėl datas. Nes jie privartauja save ir visus kitus per protą. Kai tu to nori, tu darai, bet tau nereikia nieko daryti. Tau nereikia tikslų, tu nereikia rašyti, tu nereikia datų, tu varai ir viskas. Tu kaifuoji, energija eina, atkapi dėmesį. Tada tu priartėjai labai greit. Na, čia, sako vėl, daviau jums užuominų, jūs pamastykite. Ačiū, Evgenijau. Tadas klausė, kas kiek laiko vyksta stovyklos, kartai metus? Būtų gerai šiais laikais. O dėl to ir man sako, čia tai viskas gerai dėliojasi, kad ten, man atrodo, ir Didžioji Britanija kažkiek paleis, galima skrysti, ir nėra tų raudonų zonų, o patikė, kad tikrai bus bangos ir bus karantinas. Tikrai mes, manau, kad mes per kalėdas, nežinau, nu gal leisčia, kad nepasipiktintų žmonės, bet aš manau, kad mūsų uždarys. Tai manau, kad mes spėsime nuskristi ir kaifuoti tenai, tai tada, 3 metus nebuvo. Kada bus, neaišku. Todėl čia viskas jūsų rankas. Gerai, tokį turime klausimą. Visiškai sutinku su jumis, ką sakote, vakare nueini gultimas, tai ryt darysiu, tą ir tą ateina rytas ir norai vėl dingsta. Priežastį supranti, kas kame, bet vis tiek stovi vietoje ir nei nuotaikos, nieko nebūna, pyksti ant savęs, bet vis tiek nieko nedarai, kad kažką pakeisti. Čia gali būti taip, irgi duosiu va, tokį žominą, ne? Nes jinai, nu, turi būti kompleksė, bet supras gali būti, žiūrėkit. Mūsų kūnas, čia dažniausia, vat, kaip šitas klausimas skamba, tai tinkama, bet sakau, čia reikia individualiai kalbėti, bendrauti, paklausti, kokie tikslai, nu, aš sakau, vat, stovyklos arba individualios konsultacijos padeda jums iššauti kosmos. Žiūrėk, trumpai, mūsų kūnas neduoda mums energijos beprasmiams tikslams, jam protas, ten, pasąmonė, sąmonė, ne, smegenis, nu tiesiog. Gynybinė reakcija. Todėl,
kai mes darome tai, kas mus neužkrauna, neduoda energijos, tai yra per protą, reikia padaryti, viską suplanavau, viskas, aš čia toks atsikelsiu, šeštą ten darysiu. Tai yra protas, tai yra logika. Jie neturi įtakos mūsų energetikai, jausmam ar taip toliau, neturi. Atitinkamai, kaip jums, jūsų kūnas, jis prieštaraus, jis jungs tinginystė, jis išjungs energiją, jis sakys, ne, čia to nereikia, pradės tą energiją, jo kilti į viršų, protas tą energiją pasiduos, jis sakys, nu va, nu tai dabar, pradės save kalinti, nusisukinėti, ten į kairį, į dešinį, žiūrėjau vakaras, nieko nepadariau. Todėl, kad, žiūrėkit, kaip tai spręsti? Jūs turite apdovanuoti savo kūną. Nes žmonės šito nesupranta. Jie padaro kažką, sako, dabar pasičiūkiu. Ne, ne, nėra ko čia džiaugtis, reikia dar daugiau dirbti. Ir kūnas visus tokio supranta, nu jūsų vat, organizmą. Jis supranta. Palauk, dirbau, tam, kad dar daugiau dirbti. Po to, kad dar daugiau sudirbti, dar daugiau dirbti. Ir dar daugiau po to, sako, špyga taukota, taip nebus. Ir jeigu jūs neklausot savęs ir varot per jėgą, pirmiausia, ką dar atima energiją. Po to atima gyvenimo džiaugsmą. Po to atima emocinį ryšį su kitais žmonėmis. Atima, tai yra, jūs blokuojat savo poreikius. Po to pradeda šlubuot sveikatą. Ir po to mirtis. Ir pasakyk, kad aš neteisus, kad netaip žmonės gyvena. Jo taip ir gyvena. Ir sako, mane niekas nedžiugina, aš neturiu energijos, bla, bla, bla. Vat kokia sistema. Todėl reikia pirmas dalykas daryti tai, kas jūs iškrauna, o tą reikia identifikuoti. Antras dalykas, reikia apdovanoti save už mažus nuopelnus, įvairiai, nepratūsint viską, neišvaistyti, bet apdovanoti. Ir tada jūsų organizmas, jūsų pasąmonė, jūsų visas tas tarnaus jums. Jis sakys, po to, kai mes kažką padarysim, ten bus labai smagu, labai fainai. Žinokit, vien dėl tos priežasties žmonės gali dirbti nekenčiamą darbą. Nes yra šeštadienis sekmadienis. Jeigu to nebūtų, įsivaizduojat, tai dabar noriu padaryti tam 4 darbo dienos, ne? Kad žmogus dirbtų neapkimčiamą darbą, kuris ten negalėtų, ne, pusmetį be poilsio dirbti, yra atostogas. Nu, pagalvokit, ar mes norim ilsėtis nuo to, kas mums patinka? O norit palsėti nuo to, kas jums patinka? Nu, dažniausiai ne, taip suprantu, fizinis, atitrūkti, bet iš esmės mes ilsėtis nenorim nuo to, kas mums patinka. Poilsis reikalingas tik tada, kad tu darai, kas to nepatinka. Jevgenijau, privertė susimastyti, gal ir atostogų tada visai nereikia. Tai tie žmonės, kurie daro, kas patinka, jie netostogauja, kaip čia yra tada? Nu ne, o kam? Yra tik fizinis, nes kūnas vis tiek reikalauja miego. Toliau, ant kiek tavo tas kūnas, nu, jis sveikas, ne, jis dar to irgi reikalauja. Yra viskas, pat siela nori, dega. Pagalvokit, kaip žmonės, pavyzdžiui, tas pats Vincentas Čerčilis, ne, karą praėjo, ten, nežinau, gėrė, rūkė, gulinėjo, nu tiesiog, atrodo, 80, kiek ten, 2 metus pragyveno, nes siela degė, energija, vat jisai, suprasau, tiek metų, per tiek visko ten, ir pašautas, ir kokie lygių stresas, ir taip toliau. Nu kaip ir didėjai žmonės, pažiūrėkite, Trumpas, kiti, kiek metų, kokia energija, nes yra, jie yra savo vietoje. Linkiu visiems surasti savo vietą. Taip, būtent taip. Tai jūs protestuosiu stovyklai visus. Kas norės, be abejo. Nu, kas jūs tokie, psichotipas koks jūs? Nu, visiškas, per visus, ašgi testus sukūrė, žinotgi. Kas skaitė mano 3 knygą, parašykit. Ten iš vis daug kas įdėta. Viskągi sukurta. Viskas sukurta, tai ašgi tai sukūriau, tai aš, kas jūs duojat, matau ar ne? Kas jums geriau? Nu, kas pas jūs suformuota ir kas jums daugiau įtinka. Gerai, o kuo man gali, sakai, va, stovykloje skirsiu laiko, nustatysiu psichotipą. Ir ką, kas, kuo man tai gali padėti? Nu, žiūrėk, iš esmės, kiekvienas iš jūsų mes ten pirmą dieną tai padarom, gal net kartą surosti, ar kur pažiūrėsim, kaip pas mus tas skrydis čia, anksčiau, vėliau, ar ten gal. Tiesiog kiekvienas turi savo aiškiai nustatyti, koks jis nori išvažiuoti. Kažkas emociškai, kažkas su supratimu, kažkas su aiškiais tikslais, kažkas su aiškia strategija. Tai padaryti tiesiog va, tokį turėti vidinį, ne, aiškias, tiesiog astius, jeigu tu važiuoji, no, tu nusistatai tai.
Ir tada, nu, tavo, tu treniruoji tą savo protą, pasąmonę, kad jinai vestų tave. Tada tu atitinkamai pradedi uždavinėti tokius klausimus, išgirsti mane tinkamą informaciją, ją panaudoji, ją adaptuoji savo. Atitinkamai tu išvažiuoji su aiškiu, koks tikslas, išvažiuoji su aiškiu supratimu, kas tu, kur tu eini, kokie tavo tikslai ir kaip jos pasiekti. Čia idealu. Aš už jūs neparašysiu, patikė, kad aš uždavinėsiu klausimus, aš nebus taip, kad ateik čia, va, surašiu, matai. Nu, ne, ne. Jūsgi turite važiuoti su to, bet aš galiu iki to davesti. Nu, gi ne pirmą stovyklą, ne pirmą žmogus. Kaip to astio, jeigu tai būtų? Kul? Įdomu. Bus įdomu. Nu, vat. Tai primenu, apačioj platot bėga į lūtę, liko tik 10 vietų. Taip, kad... Kas dar kažkur klaidžiojat ar kažko ieškot, pats geriausias būdas per savaitę laiko grįžti kitokiu žmogum. Tiksliau, savimi grįžti, turbūt taip reiktų sakyti, ne? Kitokiu, kitokiu. Savimi, bet kitokiu, negu buvai. Gerai, Deividas dalinasi, jog turi knygas, Aušra rašo, jog skaito. Vytautas sako, jog puikiai darbo knyga. Super, super, ačiū draugai, smagu. Neveltui rašau, stengiuosi, tai reikia man dar sekančių parašyti, vadinasi 300 suvokimų apie šio laikišką žmogą. Nu, tokia kaip insightai, kaip suvokimai, tas, nesakykime, ne naujas požiūris, bet nu, visiškai naujas suvokimas apie tam tikrus dalykus, kur nu, mane kažkaip anksčiau kitai filosofai pasikeitė kai kas, jo nėra taip, kaip jie manė. Kažkas išliko. Taip. Pabandykime pagelbėti Daimantai. Ir rašo, ką reikia daryti, kad nesijaudinti. Labai jaudinasi. Nu, tai čia svarbus rezultatas labai. Daimantai, nežinau, gal Daimantą. Tai labai svarbus rezultatas. Tai yra didžiulis prisirišimas prie rezultato. Dažnai tie žmonės labai galvoja, ką apie jos galvoja, kaip jie atrodo, jo? Ką apie jos kalba, jiem turi būti paralelė, jo? To, čia kruvata visa. Tai yra, jie galvoja apie rezultatą, kas bus. Jo? Tai tinkama, jeigu tu darai verslą, turi darai karjerą, vykdai projektus, okei, tinka, nu, taip pat galvoja, bet apie savo emocinį, tai yra didžiulis trūkdis. Todėl pakeiskite tai. Pakeiskite. Keis galima įsisąmoninimo metodiką, kurią aš sukūriu, savigdos ABC. Reikia identifikuoti, kodėl tą darot. Ir kas bus po to, jeigu jūs darysite tai toliau. Jūs tai dažniausiai išgazdina, jūs patruputuką nustojate tą daryti. Nes mes kai suprantam, kad tai yra didžiulė problema, ja, suprantam patys, ne aš pasakau, tada jūs to nebenori daryti. Ir jeigu jūs tai dirbat su savimi, suformuoja tinkamą tokį įgūdį, programą, kaip norit pavadinkit, kur jūs jau tiesiog jūs tai neįtakoja. Va, kas yra transformacijos žmogus. Ačiū, Evgenijau. Daiva rašo, kol tą vietą atrandi, reikia nebijoti bandyti save įvairiose situacijose, nebijoti klysti ar būti nesuprastam. Daugiau veiklos, daugiau norų siekių. Taip, visiškai taip. Yra toks kelias ir būna taip, kad žmogus sako, nu, vat, man aš noriu suprasti, ne, vos mano psichotipas, kam, ir aš pradėjau klausinėti, ir jis neturi patirties, jis nieko nebandė, ir sakau, neaišku, galiu kažkaip pasakyti iš savo tam guriško matymo, ne, kad, nu, polinkis yra tai, reakcijas į energiją, jo, vidinė, jo, išorinė, jo, kaip reaguoja į žmonės, kaip jis reaguoja kitus, į įvykius, tai matoma. Bet visgi patirtis nusako geriausia, tiksliau. To Daivą sutinku visiškai. Gerai, Evgenijau. Lina klausia, ar vasara bus stovyklos, dėl darbų negaliu išvažiuoti? Taip, Lina, palauk kokių 34 metų vasaros. Nu, viskas tokiai, dirba ar ką, bet, nu, žinot, jeigu labai nori, viską gali pakeisti. Darbas kaip ne vilkas, ne, nepabėgs. Nežinom, nieko nežinom, tokia situacija. Matot, mes tik prieš mėnesį pradėjom organizuoti, nusižiūrėjom maždaug, kaip kas laikai, kaip kas lygtai, vat, nėra ten kažkokių trikdžių, vat, darom. Niekas nežino. 3 metus nevyko. Ir pridėsiu prie šito, jog
kiekvieną dieną keičiasi kaina, todėl kad keičiasi lėktuvo skrydžiai, pilnėja lėktuvas, keičiasi biletai, keičiasi pilnėja viešbučiai. Tai pabrango 20 eurų, žinote, jo 30 eurų pabrango nuo vakščio. Šiandien pabrango jo per vieną dieną. Tai draugai jo, jūs mokėsit brangiau, kol galvojate, paskubėkite. Gerai, turim valdo tokį klausimą. Kaip kontroliuoti vidinio augimo magnetizmą į išorinį ir atvirkščiai, dėkoju. Nu, nežinau, ką reiškia tas magnetizmas, taip sudėtingas žodis, tai dar kaip čia į išorę tu trauki ar į vidų, nežinau, čia reikia valdui kažkaip paprasčiau pasakyti, aš labai toks žmogus nelabai išsilavinęs, paprastas, tai man reikia paprastesnį paaiškinti. Valdai, prašau papildymą. Jeva grįžta su klausimu, kaip tik dabar išėjau iš nekenčiamo darbo, bet bijau vėl įkliūti tokį pat. Dėlsiu su darbo paieškomis, ar tai gali būti dabartinio kasdienio nerimo priežastimi? O gal tai baimė prisimti atsakomybę už savo sprendimus? Ne, per daug klausimų, žinau. Čia tiesiog paprasčiausias atsakymas toksai. Mes žmonės mėgstam apibrieštumą. Mes mėgstam konkretiką. Mėgstam, kodėl, nes tada mes jaučiamės saugus ir mes suprantam, kas vyksta. Todėl mums laimė, žiūrėkit, mes, nu, čia sako, egoizmas. Nu, egoizmas, jeigu jis ten tamsus, blogas, kenkiantis kitiems, sakykime, mūsų norai, ne? Bet tai gali būti gražus, padarantis kitus žmonės laimingais. Nu, turtingais, laimingais, ten sveikais, pozityviais. Ir aišku, mums laimė yra tada, kada vyksta, kaip mes norime, nereikia to bijoti. Nereikia to bijoti, ko čia bijoti? O aš noriu, kad tai būtų gražus namai, laiminga šeima, nežinau ten. Nežinau, daug verslų ir taip toliau, kelionių, kodėl čia blogai? Ir kai taip nėra, kaip aš noriu, koks aš jaučiuosi nelaimingas. Čia labai paprastai taip pat. Dėl si, taip toliau, taip, nes to neaišku, kas čia tokio. Priimt, kad taip yra, kad mes žmonės, ir reiškia, atitinkamai įveikti, nes čia visiškai maža problema. Tai reikia tiesiog įsiųsti 100 CV, nueiti į 10 pokalbių ir 11. Ir vienu, žiūrėkit, nu, asmenė daug žmonių gėdavo, aš jie dar asmeniškai konsultuodavo, ir kabinetą darėdavo, ir būdavo kiek pas mums rekordas, kokiais gal aš dabar galvoju, kokiais gal 13 metais rekordą padariau. 100 gyvų per metus konferencijų. Aišku, tai būdavo ar 5 žmonės, ar 20 žmonių, tiesiog, bet 100. Tiesiog pasakau, vat aš noriu, padėti žmonėm, aš noriu pravažiuoti. Kaip mano, tai mane išlavino? Tai aišku. Dabar jūs galvojate, ką man nebuvo ten, nežinau, nedrasų, neramų. Aišku, mano patirtis, nu, nepalyginimai, nu, didesnė. Tai aišku, kad man nebuvo galbūt tai baisu. Bet, nu, kaip, nežinau, kažkam kitam galbūt. Bet vis tiek tai buvo ten. Susirinks žmonės, nesusirinks, tu gynamoji salė, suspėsi, nesuspėsi. Tai važiuodavau, reiškia, darydavau taip, savaitę, kaip būdavo, žiūrėkit. Bet kažkas sako, neįmanoma, negaliu. O taip važiuodavo su autobusu, kupriniai įsimetu ir važiuoju. Ir pirmiais būdavo, kad iš vis kokias nors duoda kažkokią salę nemokamai, kur sulūžusias kėdės, ateina 3 žmonės ir klauso to Evgenijos. Tu, kad buvo svarbu ne rezultatas, ne tikslas. Jeigu aš prie prisiryšiu, tai man būtų nusivylimas ir taip toliau. Tai aš taip darydavau. Dabar taip, kaip ten buvo? Ketvirtadienį važiuodavo aš į Šiaulius, paskui tą pačią dieną į Panevėžį. Ar ten Panevėžys Šiauliai, paskui dabar neprisimenu, nakvodavau Panevėžyje, tada kitą dieną į Klaipėdą ir grįždavau Vilnių, Kaune, grįždamas Kaune pravesdavau, ne, Klaipėdą, tada grįždavau į Vilnių ir tada Vilnius Kaunas. O taip gavosi tiek kartų, kad 100, aš skaičiavau, 100 buvo. Tiesiog va, taip, nu, jo, norėjau patirties, norėjau atiduoti, ką žinau, norėjau pabandyti save, mačiau, kad taip gaunasi, mačiau, kad žmonėms labai trūksta. Kaip jūs galvojate, taip jūs susirinko auditorijos? Kad kažkas žino kažkokią fiškę, fokusą, burtą ir tada jie ateina? Ne, žmonės arė. Žmonės arė, tiesiog jie arė. Jie tiesiog varo, nes tikiai tom, energijos turi, daro, kas patinka. Kaip manote, dabar kiekvienas iš jūsų, jeigu padarytų 100 gyvų pristatymų viso Lietuvoje. Būtų rezultatas? Būtų. Tai va. Ažiūrėjau toliau. Ačiū, Evgenijau, pasidalinai puikiu receptu. Sunkiai gyvendinamu. Labas, Ala. Labas, labas. Sveiki, draugai. Labas, Asiu. Labas, Evgenijau. Šiandien kažkaip tai vat atėjo noras
Seniai buvau užsukti bent jau trumpam į laivą, bet už kadrą aš visada žiūriu, viską matau, stebiu ir kaip visada, Evgenijau, labai labai dėkinga tau už tavo žinias, už tavo mokymus ir tikrai vyksta stebuklai, kai tu tiesiog kiekvieną dieną semi tas žinias iš žmogaus, kuris gali patarti, nukreipti, pabarti, pataisyti. Žodžiu, draugai, viską, ką jūs čia girdit, tai yra neįkainoma. Ir be abejo, tie, kurie tiesiog, nu, kaip galima pasakyti, pasyviai, bet vis dėlto įdeda į savęs tiek žinių, kad žiūrit laivus, nepraleidžiat, galbūt jūs pas mūsų ekosistemą aliansium dar daugiau kažkokių tai žingsnių ir veiksmų padarot. Ir dabar tiesiog vat, atėjau pasidalinti, kad jau išgirdot informaciją, kad vykstam į stovyklą, darom stovyklą Kipre. Ir kaip visada, mes negalim be kažkokių tai dovanų, siurprizų. Ir visada mums patinka padaryti tokią aplinką, kad jūs gautumėt ne tik žinias, kad jūs gautumėt rezultatą, bet be abejo turėtumėt emociją, turėtumėt bendravimą. Ir vat vieną tokį siurprizą iš tikrųjų sugalvojom. Ir visi, kas atvažiuoja į stovyklą Kipre, galės tiesiog būti lobio ieškotojais. Ir vienam iš jūsų tiesiog atiteks tas lobis, kurį jūs rasit. Tai vat todėl dar kartą raginu visus, kas kažkiek tai abijoja, bijo. Jūs išgirdot ir ne vieną kartą girdėjot iš Evgenijaus jo istorijos. Tai jis... Va tiek istorijų. Mes galbūt žymiai daugiau žinom, todėl kad būnam šalia, bet vis tiek pakankamai atvirai jisai dalinosi ir jis matot, kiek žmogus perėjo iššūkių, kiek atsikratė baimių, kiek nebijoja vykti ten galbūt kažkur tai nebeįmanoma, nesuprasdamas galbūt, ką tai duos, bet be jokios baimės. Važiuoju vienas, nesvarbu, ar ten bus žmonių, ar ten nebus žmonių. Įsivaizduoju. Ir dabar tiesiog vat, atėjo galbūt tas laikas, tas stovyklai. Mes tikrai galvojam čia daug kartų, bet vis ta situacija nesikeičia, vis nesikeičia. Ir mes tiesiog pagalvojam. Ar mes galim pakeisti šitą situaciją? Be abejo, galim. Darom su tai, ką turim ir tikrai jau 10 žmonių, 10 vietų yra užimta. Šitą grupę jinai susidaro tik tai iš 20 žmonių. Mes norim, kad iš tikrųjų kiekvienas iš jūsų išvažiavęs į šitą stovyklą gautumėt rezultatą. Todėl grupė tik tai 20 ir 10 vietų, galbūt jau ir mažiau, nežinom, todėl kad irgi žmonės kiekvieną dieną kažkas tai prisijungia, todėl kad lėktuvai, rezervacijos skrenda ne tik iš Lietuvos, bet ir iš kitų valstybių. Todėl, draugai, vat, norėčiau jūs paraginti, atvažiuokit. Ala, galiu klausimą, o kokias vertės lobis? Lobis? Ne, šito aš neatskleisiu. Aš tokia mėgėja, žinai, moteriškai, paslaptingai. Bet bent jau nu jūs kažkokios vertės, nu kaip dabar? Gal nevertės ko? Be abejo, keletą žmonių iš jūsų, kurie dalyvau stovykloje, galės laimėti prizų. Tų prizų vertė yra nuo 400 eurų iki 1000 eurų. Ir yra, tapsim lobio ieškotais. Nu, tai čia tas, kad gali laimėti, jo, ir jums kelionę atsipirkti, tai čia viskas fan, bet lobis mane domino daugiausiai, ką ten sugalvojau. Žinai, tarp kitko sužinojau, todėl kad, nu kaip, pačiai iš vis irgi teko, labai mėgstu stovyklus, labai mėgstu. Ir tiek tai, ir vat kaip tu sakei, iš jų išvažiuoja visiškai kitom žmogum. Pilnas energijos, pilnas ryšto, pilnas kažkokių tai naujovių idėjų, o būtent čia yra kaip ir saviugdos stovykla. Tai čia ne tik įspūdžių, ne tik naujų pažinčių, žinių bagažas, transformacija ir plus visą tai jūs galite gauti būtent tokių laikų, kur galbūt ir iš tikrųjų daugumai to ir trūksta. Todėl sakau, nebijokit dabar tiesiog, jeigu noras, jeigu dega čia vidui,
tiesiog paimti ir padaryti. Su mūsų pagalba mes kiek įmanoma kontaktuojam su agentūra, nukreipinėjom, darom rezervacijos ir sveiki atvykę į stovyklą Kipre. Tai lieka 10, galbūt mažiau vietų. Tiesiog noriu visus pakviesti ir į mūsų šaunę kompaniją mes tikrai mokam. Šaukite traukinį, lekiam. Tarp kitko, jo, buvom susitikę gyvai Kaune, keletą dienų atgal puikiai praleidom laiką ir sakau, tie, kas dar svarsta, galbūt ieško kažkokių tai nežinau, savęs realizacijos, galbūt turit kažkokių tai žinių, galbūt norit naujų iššūkių, tai jūs tikrai galite prisijungti prie mūsų komandos, be abejo, jeigu mes tiksim jums ir jūs tiksit mums, tai va, bet dabar mūsų va, sekantis žingsnis, mūsų sugalvotos žingsnis, tai yra stovykla Kipre. Ir mes turėjom iššūkį ir iš tikrųjų ta stovykla jau vyks, todėl kad mes turim 10 dalyvių ir 10 žmonių dar gali prisijungti, turite dar apie 10 dienų ir velkom. Taip. Nu, nuo savęs ką aš tada į pabaigą, aš tada eisiu ir, nu, sakau, stovykla, kas man patinka, kad aš galiu visiškai atvirauti. Nes, nu, tiesiog, tai yra vis tiek intimų ir niekur neišeis. Plius, aišku, ezoterika. Nu, tai čia, aišku, kas mėgsta, kas visais dalykais tai susijimė, praktikuoja, tai patirsit kosmosą. Tai va, todėl labai laukiu. Jau greitai vyks, iš tikrųjų, kiek čia liko dienų, poro savaičių ir lekiu. Tai va, tai draugai, ačiū. Ačiū, Ala, kad užėjai, aš lekiu. Astiju, ačiū organizavimą. Draugai, tikiuosi, susitiksim tenai. Viskas. Gero vakaro visiems. Iki. Ačiū, Genijau. Taigi, kaip Viktoras įrašo, skrendam lobio ieškoti. Ačiū Ala tau, kad pasidalinai, kas vyksta užkuliuose, kaip mums sekasi tvarkytis ir organizuoti. Tikrai, manau, žmonėm dabar dar daug aiškiau, kuo mes siekiam ir kam iš viso ta stovykla. Ne, aš tai net nebijoju, aš esu dalyvavęs ir pas Evgenijų, ir ne tik pas Evgenijų, bet esmė yra tokia, kad ta aplinka, tas buvimas, mes paskaitom knygą ar kažkokius mokymus pažiūrim ir paskui grįžtam vat, už pusvalandžio vėl į kažkokį, nežinau, šeimos būrį, draugų į darbą, ten vėl mūsų traukia ir mes kitą kartą nespėjam patirti to pokyčio, tos transformacijos. Tam atsirado Alliantium, kad turėtume vat, bendruomenę, kad būtų į ką laikytis, kad būtų apsuptume save bendraminčiais. Jeigu kas nors norite bendruomenę, parašykite tiesiog noriu. Viską papasakosim, paaiškinsim. Bet vat, stovykla duoda dar didesnį pojūtį, nes jūs turėsite Evgenijų, kaip sakau, visai šalia savęs, nuo ryto iki vakaro, 7 dienas per savaitę, tai ten galėsite išklausinėti visko, ko jums tik tai širdis geidžia. Ir aš jau nekalbu apie mokymą. Ir jūs nueisit su juo tuo mintim miegoti ir atsikelsit su tuo mintim. Ir nebus taip, kad kažkur buk viskas ir dingo, žinai. Tai rezultatas taip nuosekliai darant 100% garantuotas. Ne, čia yra, žinai, tas gyvas bendravimas, gyvi mokymai ir iš vis mokymai, tai jie, jeigu jie tiesiog palaipsniui einami, jie duoda tą užfiksavimą. Išfiksavimą būtent jūsų laiptelę kažkokį tai naują, jūsų rezultato, jūsų siekio. Todėl, kad jeigu iškrentam iš tokios disciplinos, to rezultato retkarčiais reikia laukti žymiai ilgiau. O tas buvimas tokio disciplinai, bendruomeniai ir kažkokiam mokymosi procese, jisai kiekvienam žmogui yra skirtingai duotas. Vieniems reikia metus laiko, kai vat pas mūsų Alliantium tai yra metai duoti ir žmogus per tos metus gali transformuotis ir jau žengti sekantį žingsnį link savojo tikrojo aš. Kitiems galbūt reikia 2 metų, kitiems galbūt 3, o kai kam galbūt dar ir ilgiau. Ir tiesiog reikia tai suvokti, suprasti ir pabūti būtent tokioj aplinkoj.
Bet pradžiai tam, kad išsirinkti tą aplinką, be abejo, reikia sukurti kažkokį tai ir pagrindą. Jeigu jūs einat saviugdos keliu, tai yra būtina pastatyti saviugdos pamatą, kurį mes irgi tikrai padedam padaryti. Ir su pagalba, be abejo, Jevgenijaus mokymais. Visi saviugdos mokymais ir yra sukurti tam, kad žmogus šitą pamatą saviugdai ir pastatytų. Be abejo, kad jis turėtų rezultatą ir pokytį savo gyvenime, tokio, kokio jis ir nori. Tai dar kartą visus labai kviečiam dalyvauti, pasidalinu komentaruose nuorodą, užpildykit formą, palikit savo kontaktą, paskambinsim, papasakosim, kaip įsigyti kelionę ir mokymus ir kartu keliauti į kitą. Tai toks buvo ketvirtadienio laivas. Labai ačiū visiems, kas buvo su mumis, skyrėte savo brangų laiką. Tikiuosi, jis buvo jums naudingas. Ačiū visiems, kas uždavinėja klausimus. Jie nebejotinai padeda ir jums, ir kitiems žmonėms, kurie stebimus. Tai ačiū, Ala, kad atėjai ir papuošiai mūsų vakarą. Ir ką, palinkėsiu visiems gražių minčių ir dar gražesnių siekių ir jų įsipildymo. Tai visiems gero vakaro, pasimatykime Kipre. Iki. Ačiū, draugai, už dalyvavimą, ačiū visiems ir iki.